amžių Jėzus pas tėvą grįžo vėl ir saviesiems ruošia namus dangaus šlovėj. Mus pasaulin siuntė pranešti žinę šią tiems, kas Jėzų įtikės, naują širdį jis suteiks, jų gyvenimą pakeis Evangelija. Kas jis jums paskelbė, jei mes dėlsim vis, ir kas apie Jėzų žmonėms pasakys, juk mums patikėta svarbi. Nors krikščionis kenčia, ten priespauda dažnai. Kiek žmonių kankinas ir bijo ateities, nes nežino tos tiesos, kad naslegiančios naštos juos tik Dievas išvaduos, jei juo pasitikės. Kas jis jums paskelbė, jei mes